Sveiki, mes esame Latvijoje. Į Latviją atvykome vakar ir apsistojome viename iš Jūrmalos kempingų. Bet vakar labai lijo smarkus lietus, todėl po Jūrmalą vaikščiojome mažai ir nieko nefilmavome. Jūrmala mums pasirodė tokia pati kaip prieš 20 metų, todėl šiandien ryte nutarėme vykti į Kolką. Bet šiandien šeštadienis, todėl Kolkoje laisvų vietų, kur apsistoti, neradome. Todėl apsistojome šalia Purcims prie Pilsupės. Kažkas panašaus į ūlą. Pilsupės pakrantė driekėsi pažintinis takas Baltą kapą, Baltoji kopa. Todėl nutarėme praeiti šiuo pažintiniu taku. Nu, gražu. Iš tikro gražu. Upė Pilsupė. Išteka iš pelkynų. Iš tikro jį išteka iš tvenkinių, kurie yra pelkėtoje vietovėje, todėl jos vanduo yra tamsus ir dumblinas. O šis pažintinis takas įrengtas dėl gražių balto smėlio atodangų, kurias sukūrė Pilsupė tekėdama per kopas. Tipi. Turbūt. Jo, va tiltelis, matau, yra. Iš viso trasa žiūrėjo apie kilometro ilgio. Eina rateliu. Čia buvo takas kažkaip, bet jis supuvo į išardį ir dabar remontas vyksta, naują daro. Arba darys dar tik. Šiaip tai šiuo metu šis pažintinis takas neveikia, yra uždarytas, bet draudžiančių vaikščioti ženklų nematėme. O čia status laiptai. Lipam būtinai. Tai kaip mes mokam? Taip. Dviese. Gražiai. Laiptukai išardyti. Remonto darbai vyksta. Na jau. Keturiomais. Gal nereiks. Man tai gerai, mane patenka. Turiu į kaisą nedaug. Jo, nedaug, bet tas mėlis, kad kojos lysta atgal. Oi. Oho. Šių baltųjų kopų aukštis yra apie 20 metrų ir jos yra Rojos apskrityje Purciame. Primena Dūkštos pažintinį taką. Ši vietovė aplink Baltasias kopas siejama su pirmykšte jos gamta ir istorija, nes čia buvo rasta pirmoji akmens amžiaus gyvenvietė Latvijos šiaurės vakarinėje pakrantėje. Čia kelio pradžia. Kai Hiperbolė dainavo čia kelio pradžia, tai čia mūsų kelio pabaiga. Baigėsi kelias. Jau praėjome Baltųjų kopų pažintinį taką
Mes čia ruošiamės nakvoti, rytoj dar nueiti prie jūros, o vėliau važiuosime į Kolką. Esame nupirkę didelį rūkytą karšį, tad vakarienė šiandien bus puiki. Šita upė vadinasi Pilsupė. Sveiki. Baigėsi diena, nutarėm čia pernakvoti. Nusipirkome milžiniško dydžio rūkytą karšį iš žvejų. Ir valgysim, užsigersim alum. Dabar visi geria nealkoholinį alų, tai ir mes. Čia nealkoholinis, jokio alkoholio. Taip, kad neužkreiktum. Kad nesukeltume jums apetito, nerzintume jūsų, todėl mes nerodėme, kaip valgėme karšį, bet buvo labai skanus, viso neįveikėme, o kitą dieną patraukėme link Kolkos.